Senis ateina toks į alubarį, sako, žinot, nu, man vieną alaus atneškit, jam atneša alaus ir padėkliuką tokį. Atneša pastato padėkliuką. Aš taip išgeria tą alų ir sako, žinot, garsonas man dar du alaus, nu, dar du alaus, dar du padėkliuką jam pastato tą alų, jis geria. Ta, alio, garsonas man dar vieną alaus atneškit jau. Pavėpės toks, galvoja, lecha, nešioju, čia tų padėkliukų jau nebėra, atnešė vieną alaus pastatyti, pasikiriu. O, kur sausainiukas?